Spausk į apačią, Dairidai, spausk į apačią. Jep. Būdos taškas. Go! Trauk, Danieliu, trauk. O Dairidai spausk į apačią. Opa, šaunuolis, Danė. Biški griežiant, go! Opa! Stop, go! Stop! Būdos taš. Go! Opa, Danieliau, opa! Stop! Pergal! Riešas, go! Nelenkiam. Riešas. Go! Stop. Go! 3-0. Šaunuoliai. Mačio turėjom Luką prieš Ramą. Dešinę ranką. Antrą vietą dovanosim Ramūną Jarošą. Sveikinam. Iš karto buvo teikit. Papluojam!